Pirmadienio infostudijoje matysite, Akmenėje nugriaudėjo didžiausia rajono liaudies meno ir kultūros šventė Akmenių smuikelis. Lietuvos vyrų regbio 7 rinktinė Europos čempionato trofi diviziono turnyre iškovojo sidabrą. Į Šiaulius sportininkus atviliojo net 3 skirtingos regatos. Labas vakaras, Šiaulių televizijos eteryje pirmadienio infostudija, taigi kviečiame žiūrėti. Socialinės paslaugas teikiantis savivaldybės skyrius gelbsti gyventojus nuo nesusipratimų centriniai miesto daliai. Nuo šiol visos socialinės paslaugos bus teikiamos viename pastate. Į pastatą prieš savivaldybę sukelti visi socialinės paslaugas teikiantis darbuotojai iš Aušros alėjos ir Vytauto gatvės padalinių. Štai patalpos, kur šiauliečiai jau gali susitvarkyti visus reikalus, susijusius su socialinė parama, socialiniam paslaugom bei kai kuriom konsultacijom. Specialistai įsikūrė 3 aukštuose. Čia įsikūrė darbuotojai, kuriuos šiauliečiai buvo įpratę matyti Aušros alėjoje bei Vytauto gatvės patalpose. Dabar paslaugų ten nebėra, o viskas čia vienoje vietoje. Iš tikrųjų džiaugiamės, kad turim naujas patalpas, vienoje vietoje tiek išmoka kompensacijų skyrių, tiek socialinių paslaugų skyrių. Iš tikrųjų, šiuo metu esame įsikūrę per 3 aukštus šiuose patalpose. Tai pirmam aukšte dirba socialinių išmokų kompensacijų specialistai, kurie aptarnauja, gyvuoju laiku, sakykime taip, aptarnauja klientus. Štai pirmame aukšte paspaudus jau įprasta registracijos numerių mygtuką išlenda talonėlis su eilės numeriu. Ir galima konsultuotis arba paduoti dokumentus dėl socialinės paramos. Kompensacijos už šildymą, vandenį ir taip toliau, socialinės pašalpos ir panašus dalykai. Ten, sakim, visa ta informacija ir visos tos paslaugos susijusios su tais klausimais yra suteikiamos būtent čia pirmajame aukšte šio pastato. Antrame aukšte kitos specialistės. Čia dažniau lankosi gyventojai besitvarkantys paramos vaikams dokumentus. Dirba konkrečiai su paslaugom, tai yra per mūsų įstaigas, tai turim koordinuoja mūsų globos namus, vaikų globos namus, socialinių paslaugų centrą, per kuriuos yra teikiamos paslaugos būtent šio skyriaus klientam. Trečiame aukšte administracija, bet čia interesantai lankosi kur kas rečiau. Tačiau yra vienas mažas trūkumas, kai kuriems interesantams visgi gali tekti ateiti 2 kartus. Ateiti 2 kartus reiktų tik tuo atveju, sakim, žmogus atėjo iš anksto neužsiregistravęs, jis atėjo ir jeigu, sakim, visi darbuotojai specialistai yra užimti, ta akimirka gali būti, kad jam nebus galimybės gauti paslaugos ar ne, tai jis tiesiog užsirezervuos savo laiką kitai dienai ir turės tikslų laiką, kada jam ateiti ir jis be jokių eilių ateis ir prigaus savo paslaugos norimas. Bet kaip matyti, jokių eilių nėra. Pervargusių nuo laukimo veidų irgi nematyti, nors foje yra patogus minkštasoliai laukiantiems, jie tušti ir niekas gyvose eilėse per daug neužsibūna. Galima spėti, kad sistema veikia gan neblogai. O štai dar vienas įrodymas, kad čia paslaugos suteikiamos puikiai. Šis stilizuotas paveikslas tai socialinę paramą gavusio šiaulietės padėka. Tai mūsų klientės padėka už pagalbą, kurią mes suteikėme ne vien mūsų skyriuje, bet ir kitose įstaigose. Mergaitė serga labai sunkia liga ir teko jai padėti. Lyginant praėjusių metų ir šių metų pirmuosius ketvirčius, klientų šiame skyriuje padaugėjo 100 kartų. Šildymo kompensacijos ateina 1500 daugiau šiauliečių, o paramos už vaikus laukiančių padaugėjo nuo 3000 per ketvirtį iki 13. Tiesa, ne vien patalpų ir sistemos pertvarka padėjo išvengti eilių, priimta ir daugiau darbuotojų. Taigi visi socialinius reikalus besitvarkantys gyventojai, išskyrus pietinio mikrorajono, dabar gali susitvarkyti čia, pastate prie pat savivaldybės. Tarnautojai Aido gatvėje lieka senoje vietoje. Infostudijoje šį vakarą svečiuojasi Seimo narys Valerijus Simulik ir Šiaulių miesto tarybos narys Denis Michalenko. Studijoje šį vakarą pasikalbėsime apie automobilių įsigijimo tvarką. Labas vakaras. Labas vakaras. Šiaulių miesto tarybos posėdėje visai neseniai buvo svarstomas klausimas dėl automobilių įsigijimo tvarkos, tačiau šis klausimas nebuvo patvirtintas. Kokios to priežastys? Šiaulių miesto savivaldybės taryba jau 2 kartą atmetė savivaldybės administracijos siūlomą tarybos sprendimo projektą, kai norima pateikti tokią tvarką, jog savivaldybės administracijos direktorius savo supratimu ir leidimu suteikia biudžetinėms įstaigoms įsigyti automobilį. Ta tvarka buvo 2 kartą atmesta, nes savivaldybės tarybos nariai manome, jog atiduoti šias galias
administracijos direktoriumi nėra tikslinga. Manome, reikia, kad tik tai pati administracija nepajėgi nuspręsti, galbūt kam reikia, kam nereikia, o tarybos nariai iš 31 daugumą gali sutikti, nesutikti, reikia, nereikia to automobilio. Ir kitas kilo klausimas, ar tikrai reikia visoms įstaigoms įsigyti. Jo labiau buvo aiškinamajame rašte parašyta, jog reikia įsigyti iki 32 automobilių. Tai buvo mums labai, kilo daug klausimų, ar tikrai reikia, ir kilo kita mintis, jog kažkam labai galbūt gali reikėti to dalyko. Mes niekad negalvojame, kad yra suinteresuota asmenų, bet galima ir tokių preliudijų ar ten suvedimų rasti to klausimų. Na, o kokią situaciją pakomentuokite kitose savivaldybėse? Na, pavyzdžiui, kaimyninis Panevėžys turi tą tvarką ir tik taryba sprendžia automobilių įsigyvimo klausimus ar ne, o Šiauliuose tarsi norima išvengti. Kodėl nesiremiam, pavyzdžiui, kitų savivaldybių praktiką patirtimi? Na, paprastai, kas yra atsakoma, dažniausiai yra vyriausybės nutarimas, tačiau jis yra rekomendacinio pobūdžio. Mes pasižiūrėję kitų savivaldybių praktikas, matėme įvairių situacijų. Buvo praktika, kur yra patvirtinta taip, kaip yra vyriausybės, bet yra tik rekomendacija ir tarybos nariai mano kitaip. Juo labiau antrą kartą savivaldybės tarybos nariai, išsakydami vėl tas pačias kliūtis, kodėl nepriimo šitas tarybos sprendimas, pasakė, kad mes manome, kad administracija negali priimti tokį sprendimą, ir administracijos direktorius konkrečiai negali priimti tokį sprendimą be tarybos žinios, ir kalbam apie 17 tūkstančių eurų. Ir mažiau kaip 17 tūkstančių eurų, jeigu norima įsigyti automobilį. Manau, tai yra didelė suma, kai dažnai savivaldybės biudžete sprendžiami tokie klausimai, kai 300 eurų, 400 eurų reikia perskirsti, ar 1000 eurų. O šiuo atveju paliekama vienam asmeniui. Tad, manome, ta praktika yra įvairi ir savivaldybės tarybos nariai, išreikšdami nuomonę, mano, kad reikia keisti tvarką ir pasiūlyti taip, kaip mes jau ir dabar kalbame. Patvirtinkime, kad administracija vis tik visas teisės perdoda. Neperdau, palieka tarybai ir ji nusprendžia, kaip yra geriau. Ir ar reikia, ar nereikia, išanalizavusi tą situaciją ir pristatydama administraciją, taip pat pasakyti savo argumentus, kodėl tą įstaigą reikia, o kodėl galbūt ir nereikia to automobilio įsigyti. Jo labiau, kokia situacija susiklosta, jeigu būtų biudžete nuspręsta įdėti, kad reikia pirkti automobilį. Na, pavyzdys, sakau, bet kokia biudžetinė įstaiga, numeris vienas, sugalvoja, kad jai reikia automobilį. Biudžetas yra tvirtinamas didžiulis. Ir tarybos nariai gali kitą kartą ir net nepastebėti, jog yra toje biudžete įdėta ta eilutė. Na, gerai, pastebėjo, bet kitas klausimas, kaip tada balsuoti už visą sprendimo projektą, kai viena tik iš dalių, viena iš smulkių dalių yra automobilių įsigymas, o kita dalis to pačio biudžeto vieno sprendimo tvirtinama. Yra tvirtinama, pavyzdžiui, investicinis planas. Tai tarybos nariai pastatomi į labai sudėtingą situaciją. Jeigu nepritarsim biudžetai, automatiškai, sakys, neteina investicijos, o mes galbūt nepritame tik tai vienam punktui įsigyti automobilį. Kviečiu į pokalbį įsijungti ir Seimo narį. Noriu Jums užduoti klausimą galbūt apie korupcijos lygį. Skelbiama, kad apklausose tas korupcijos lygis vienas didžiausių gali būti, nuo Šiauliai vis dar tų apklausų keliu eina, ar ne? Taip, iš tikrųjų, STT yra pristatyčiusi studiją, savo samprotavimus, kad savivaldos lygmenį stengiamas išvengti viešųjų pirkimų ir kad tai yra, iš tikrųjų, suponuoja didžiausią riziką korupciniams dalykams. Tai man tai iš vis labai keista, kai bandoma eliminuoti miesto tarybą. Miesto taryba renka žmonės ir miesto taryba sprendžia labai daug įvairių klausimų tame tarpe ir labai smulkių. Tai šiuo atveju automobilio įsigijimas argumentuotos. Aš net grubiai pasakysiu, jeigu savivaldybės taryba nuspręs, kad reikia tanką nusipirkti, tai reiškia, nusipirks ir tanką, jeigu tų pinigų yra. Aišku, tankas yra ginkluotė, tai gal reikės krašto apsaugos ministerijos leidimo, bet čia pajokaujant, iš tikrųjų, jeigu miestas manys ir suinteresuotas pusės sakys, mums reikia to ir to. Nu, kaip pavyzdys sporto mokymų, reikia autobuso, mažesnio, didesnio. Tai kodėl kažkas turi nuspręsti be tarybos narių? Tai viena pusė. Antra pusė, vis dėlto grįžtant prie STT, ten yra išanalizuota ir paaiškinta būtent, kad tie tokie apklausos būdai, kur 3 reikia pakviesti, 4, 5, o kas priėmė sprendimą, kodėl būtent tuos kviesti? O kodėl ne anuos kitus kviesti? Ar savo draugus, o gal jūs turit akcijų, ar dar kažko tai? Tai yra daug klausimų, kurie susiję tiesiogiai tiek su pirmais asmenį mieste, tiek su administracija. Tai šiuo atveju yra viešai pasakyta, kad viešieji pirkimai yra vienas iš skaidriausių sprendinių, nors. Aš kaip visą laiką sakau, perkant pigią prekę, nereiškia, kad tu geriausia nupirksi. Tai ta jau ir senesniuose laiduose esu sakęs, kad, mylėjai, mes esam per bėdinį, per blogus daiktus.
Tai jeigu iš tikrųjų skyriui, įstaigai, organizacijai, institucijai reikalinga transporto priemonė, yra tarybos nariai, jie išklausys argumentus, kaip tik institucija paruoš argumentaciją tam, kad apsigint poziciją, kad tikrai mums reikalinga, kaip jinai bus naudojama. Tai ar tai yra blogai? Tai yra labai gerai, kai vienas direktorius gali būti ir subjektyvus. Taryba įsivaizduoja ir tarybos nariai įsivaizduoja, kad administracija privalo parengti tvarką pagal vyriausybės nutarimą, tačiau vienas momentas palikti vis tik, tai tik tarybai spręsti, jog automobilius gali įsigyti tik tarybos pritarimu. Tad manome, tai būtų pats ūkiškiausias, pats ir skaidriausias sprendimas, kaip yra valdomas Šiaulių miestas ir būtų šie automobiliai įsigyjami. Labai ačiū, kad šį vakarą buvote mūsų studijoje. Tęsiame info studiją. Akmenėje nuvilnijo jau 47-oji liaudies kultūros ir meno šventė Akmenės smuikelis. Renginio lankytojus džiugino geriausi Akmenės rajono meno kolektyvai. Šiemet vyksiantys į šimtmečio dainų šventę, be dainų ir šokių, netrūko sporto, žaidimų bei kitų pramogų. Kaip ir kasmet į šventę pakviesti svečiai iš užsienio. Akmenės miestų draugų delegacijos, tarp jų pirmą kartą sulaukta Japonijos atstovų. Jau 47-ąjį kartą Akmenėje šurmuliavo didžiausia viso rajono meno šventė Akmenės smuikelis. Šiemet renginys skirtas Lietuvos valstybingumo šimtmečiui. Pasak organizatorių, didelis būrys Akmenės rajono meno kolektyvų ruošiasi į birželio 30-ąją startuosiančią šimtmečio dainų šventę. Taigi šiemetinis Akmenės smuikelis jiems buvo lyg generalinė repeticija. Šventėje netrūko dainų ir šokių, veikė tautodailininkų bei amatininkų mugė. Kaip ir kasmet programoje atsirado vietos ir sportui. Vyko šventinis bėgimas smuikelių ritmu, tačiau didžiausio šventės lankytojų susidomėjimo ir ovacijų sulaukė Akmenės rajono sporto klubo energija, parodomų į karatė programą. Klubo vadovas ir Akmenės seniūnas Vladimiras Silvaško sako, kad sportininkams reikia įdėti daug darbo, kol išmoksta tinkamai atlikti tokius veiksmus. Svarbiausia, tai turi laimėti prieš save, nes pirmas yra priešas, tai kas gyvena viduj. Jeigu tu jį moki sukontroliuot, suvaldyt, tai tau kiti ten priešininkai ar dar kažkas, tai nesudėtinga. Pirma yra viskas, kas yra savyje. Tai sudėda drausmė, reguliarumas, pagarba, tai viskas eina į tą į kovos meną. Šiemet šventėje ir vėl sulaukta gausaus būrio svečių iš užsienio Akmenės miestų draugų delegacijų. Akmenės rajono meras sako, kad tokių miestų ratas kasmet plečiasi. Štai šiemet čia atvyko net Japonijos ambasadorius su žmona. Meras sako, kad jau yra numatytos net tam tikros bendradarbiavimo gairės su tekančio saulės šalimi. Ir šiandien vėlgi jisai išsakė mintį ir ką tik lankėmės mūsų krašto muziejui, kad būtent jis nori rasti mums muziejų partnerį, kai kalbam apie draugaujančius miestus, gal ateity tas muziejų bendradarbiavimas, o tam tikri ryšiai gali atsirasti, nes žinome visi, kad Akmenės rajone ir rasti dinozauro, sakykime, liekanos, ir Japonijoje tokių muziejų yra, ir jisai yra atradęs tam tikrą miestelį jau mum. Ir aišku, dar pajokavau, sako, kada tu planuoji Japoniją atvažiuoti, kaip ir planai yra tikrai kitų metų rudenį vykti į Japoniją. Ir bandyti nuvažiuoti, pristatyti mūsų miestą šitam miesteliui. Gal per tą laiką irgi muziejų simės. Na, o pats ambasadorius sako, kad nors iš pirmo žvilgsnio Lietuva ir Japonija mažai kasėja, bendrų dalykų jis vis tik išvelgia. Nors mūsų šalis skiria tūkstančiai kilometrų, bet jos turi daug panašumų. Pavyzdžiui, tiek Japonija, tiek Lietuva gali didžiuotis nuo save gamta, tvirtais papročiais ir tradicijomis bei draugiškai žmonėmis. Todėl man tikrai malonu čia viešėti ir aptarti bendradarbiavimo galimybės. Šiemet Akmenės smuikelio šventę vedė charizmatiškoji Edita Mildažytė. Žinoma, moteris nuo ankstyvo pavasario keliauja per visą Lietuvą su šimtmečio žygio vardantos komanda ir pastebi, kad mažesni regionų miesteliai, tarp jų ir Akmenė, žavi savo grožių ir tikrai turi kuo nustebinti. Lietuva labai graži. Žmonės iš tikrųjų regionuose pozityvūs, linksmi, turtingi. Bent jau tie, kurie renkasi į tas aikštės, kur mes važiuojam su dainų šventės pranešimais. Tai visi myli tą Lietuvą iš visų jėgų ir nėra jokio pesimizmo, nėra jokio nusivylimo, visi yra linksmi, smagus ir džiaugiasi gyvenimu. Akmenės smuikelio šventę vainikavo vakarinė programa, kurioje pasirodė žinomos Lietuvos grupės bei atlikėjai. Tiek naujienų šiandien, netrukus dar sporto naujienos ir orų prognozė, darbingos savaitės, na, o infostudija darbą tęs rytoj tuo pačiu metu.
Talkšos ežero pakrantėje pilna sportininkų, kas ruošiasi startui, kas ilsisi jau po varžybų. Irkluotojus iš visos Lietuvos ir kaimininių šalių subūrė net 3 regatos. Ko gero labiausiai laukiama ir įspūdingiausia tarptautinė Salduvės regata. Šiemet joje varžėsi apie 200 dalyvių. Nors rungtyniaujantieji šioje regatoje reitingo taškų negauna, irkluotojus vilioja gausus prizinis fondas. Šiuose varžybose buvo net 14 rungčių, teko įveikti 2 km nuotolį. Prizinis fondas sudaro 111 apdovanojimų. Tai yra pirmos, antros ir trečios vietos. Tai galit suprast, kad tiek yra apdovanojamųjų, o šita visi kiti yra dar ir dalyviai. Tai galima pasakyti, kad nemažiau tikrai 200 šita dalyvių yra šitai regatoj. Salduvės ir klavimo regatoje geriausiai pasirodė klaipėdiečiai. Jie komandinėje įskaitoje buvo pirmi. Tačiau gerai sekėsi ir šiauliečiams. Šiauliai iškovojo pirmą vietą moterų ir vyrų aštunviečių varžybose. Pirmoji vieta atiteko porinio ir klodviviečių varžybose Viktorijai Vareikaitei ir Ramintai Morkūnaitei. Šiauliuose vyko ir antrasis Lietuvos irklavimo federacijos taurės etapas. Šių varžybų rezultatai buvo įtraukti ir į Salduvės regatos įskaitą. LIV taurėje Šiaulių sporto gimnazijos auklėtinė Raminta Morkūnaitė iškovojo 3 vietą. Na, o patys jauniausi sportininkai varžėsi Lietuvos jaunučių čempionate. Čempionatas subūrė taip pat apie porą šimtų Lietuvos irkluotojų. Bent 30 jų buvo šiauliečiai. Daugeliu jų tai buvo pirmieji gyvenime startai. Jaunučiai turėjo įveikti 1 km atkarpą. Tai yra iki 16 metų vaikai, daugumai jų tai yra pirmos, kai kam galbūt antros varžybos apskritai gyvenime, tai pasakyt, kurie iš anksto stipresni ar mažiau stiprus, galima tik tai kaip burti iš kavos tirščių, viskas pasirodo, kai jie plaukė ežere, nes psichologija tokiam amžiui vaidina labai didelį dalyką. Tai yra, kaip pavyksta sustartuoti, ar nesusinervuoja priplaukdami prie starto tiltelio per vėją ir sugeba išlaikyti normaliai startuoti. Ar plaukimo metu nesusipyksta tarpusavį, nepameta ir klavimo ritmo. Nes yra buvę tokių atvejų, kad iš visų stoja traso ir šita pradeda pyktis tarpusavį, tu toks ir anoks, bet tai yra reti atvejai. Šiandien dienai pas mus panašu, kad šita nėra. Jaunučių čempionate 2 Šiaulių komandos tapo čempionėmis. 2-viečių porinių varžybose nugalėjo Eimantas Jukna ir Paulius Skirda. 4-viečių Mantas Gudukas, Saulius Aužbikavičius, Tautvydas Barauskis ir Džeraldas Daunoras. Lietuvos vyrų regbio 7 rinktinė surengė įspūdingą pasirodymą Kroatijoje vykusiame Europos čempionato trofi diviziono turnyre ir nugalėjusių vienus varžybų favoritus belgus pateko į finalą. Pusfinalyje gražų žaidimą pademonstravę lietuviai 12-7 įvykė pernai iš elitinio Grand Prix diviziono iškritusią Belgijos komandą. Taigi Lietuvos regbininkų laukė kova dėl aukso. Tačiau Lietuvos vyrų regbio rinktinė po neįtikėtinos dramos ir pratesimo pralaimėjo Rumunijos komandai ir iškovojo sidabro medalius. Turnyro finale Lietuvos komanda rumunams nusileido 26-31. Lietuvos regbininkai rungtynės pradėjo tradiciškai. Jau pirmosios savo atakos metu Vytaras Bloškys išvedė lietuvius į priekį 7-0. Vėliau rumunai perėmė iniciatyvą ir įgijo 12 taškų pranašumą. Vėliau aikštėje vyko tikra vyriška kova su karščiu ir nuovargiu. Fantastišką kovingumą demonstravę lietuviai surengė net 3 rezultatyves atakas iš eilės ir įsiveržė į priekį 26-19. Lietuvos komandai žeminimus atliko Žygimantas Radžius, Domantas Bagužis ir Vytaras Bloškys. Tuomet dėl traumų iš aikštės turėjo išeiti Tomas Zibolis, Radžius, Bagužis, o vienam rumunui net prireikė neštuvų. Paskutinėmis antrojo kėlinio akimirkomis rumunai sugebėjo išlyginti rezultatą, o pratesime lietuviai atsigauti nespėjo ir po mūsiškių klaidos varžovai pelnė pergalingus taškus. Bronzos medalius Kroatijoje iškovojo Belgijos komanda, ji mažajame finale 22-7 nugalėjo Izraelį. Po 3 savaičių lietuviai turės galimybę rumunams atsirevanšuoti Lietuvoje. Antras ir lemiamas trofi turnyro etapas vyks birželio 30 Liepos 1 dienomis Šiaulių miesto centrinėme stadione. Šiuose varžybose kovojama ne tik dėl kelialapio į elitinį Grand Prix divizioną, bet ir dėl galimybės dalyvauti olimpiniame atrankos turnyre. Šiaulių krašto prenumeratos akcija. Laikraštis pigiau. Iki birželio 23 dienos užsisakykite dienraštį Šiaulių kraštas 2019 metams. Draugaukime! Savo automobilį.
automobilyje norite patikimos ir modernios dujų sistemos, padės Bingas. Kompiuterinė diagnostika, įrangos montavimas ir remontas, dujų reguliavimas, kvalifikuoti meistrai ir galimybė atsiskaityti išsimokėtinai. Visą tai rasite tik išvažiavę iš miesto Bubių link. Bingas, Karaliaučiaus gatvė 4. Artimiausią parą, pasak sinoptikų, atvės, prognozuojamas ir lietus. Naktis iš pirmadienio į antradienį dar bus giedra, kritulių nenumatoma. Termometrai rodys 12 laipsnių šilumos. Antradienį pirmoje dienos pusėje dar gali pasirodyti saulė, tačiau iki pietų ją visiškai paslėps sutirštėję debesys, iš kurių pasipils lietus. Krituliai numatomi iki pat vakaro, pūs stiprokas vakarų pietvakarių krypties vėjas, temperatūra dieną sieks 19 laipsnių šilumos.